Labai diena, šiandien norėtume jūsų paklausti apie piezo elektrinį efektą. Kaip jis veikia ir kas tai yra? Labai diena. Na, iš tikrųjų, piezo efektas yra žinomas jau pasaulyje pakankamai senai. Tai yra berods 1881 metų brolių Curie prancūzų mokslininkų išradimas, kurie pastebėjo, kad veikiant vieną iš jų tyrinėjimų kristalų, mechaniškai veikiant, tai yra spaudžiant arba ištempiant, kiek tas yra įmanoma, jo paviršyje buvo sukauptamas elektros krūvis. Piezo efektas tai yra visų pirma naujos technologijos. Mes kalbam apie variklius, apie peilius, apie piezo mechaniką, apie mechatroniką, robotus naudojamas, kur naudojama piezo varikliai, plus sistemas, kuri gamina energiją. Energija, tai angliškai bus energy harvesting, tai reiškia sistemas gaminančios energijos. Arba sistemas, kuri būtent veikia piezo efektų tiesioginio. Reiškia, žmogus vaikšto, žmogus, nežinau, dainuoja, net nuo vibracijos šoka, jisai gali generuoti šiek tiek energijos. Pavyzdžiui, kurį jam užtenka tam pakraut mobilų telefoną ar dar kažkas. Iš tikrųjų yra virš 1500 medžiagų natūralių gamtoje, kurie turi piezo efektą. Šiuo metu nėra naudojami natūralūs piezo kristalai, o naudojama štai tokie dirbtiniai piezo elementai. Čia yra bario titanatas, cirkanatas, tai nėra, kaip sakant, super sudėtinga medžiaga, bet jinai pasižymi piezo efektu. Tačiau tik pati savaime ta medžiaga nepasižymi piezo efektu tol, kol jinai nebūna poliarizuojama. Kada jūs spaučiat kažkokią daiktą, dar viską kristalą kvarco, jisai generuoja elektrą. Tai vadinamas tiesioginis piezo efektas. Bet jeigu jūs padodat atitinkamą kintamą arba nuolatinį sroją prie to kristalo, jisai plečiasi ir fiziškai keičia savo geometriją. Tai yra netiesioginis piezo efektas. Tokie varikliukai, jie yra vadinami linijiniai inerciniai varikliukai, kurie yra pakankamai smulkus, bet naudojami optinio lešio stabilizavimui, nuo rankų drebėjimo ar panašiai. Tai būtų vat, panašiai tokio dydžio varikliukas. Va, piezo elementas žiedelis būtų užmautas ant stripelio ir impulsų padavimo arba pjūklo įtampos formos padavimo būtų taip pat užmaitinamas ir duotų į vieną pusę pastumą ar į kitą priklausomai nuo fazės. Elektroninės žiebtuvėliai, tai vadinai dėl to, kad ten yra piezo keramika stovi. Jis yra mušama kaip trigeris ginklose, kaip pistoletė. Spaudžiat mygtuką ir duoda, kaip ir čia ir generuojama 1000 voltų ir atsirado kibirščias ir dujų susidėgė. Ir kaip manote, kuo ši energija yra geresnė už energiją, kurią šiuo metu mes naudojame? Nemanau, kad jisai galėtų užimti didelę dalį ar rinkos, ar kaip sakant, energijos pagaminimų prasme. Vienas dalykas dėl to, kad pačios piezo keramikos kaina, kadangi jinai nėra gaminama Lietuvoje, nors net jeigu žiūrėtume į energijos vystymąsi ne Lietuvoje, o tose šalyse, kur yra gaminamas piezo elementai, vis tiek jie nebus eilėm kartų pigesni tiek, kad jų galima būtų prigaminti pakankamai daug, panaudoti energijos gavimui. Jeigu tai būtų pakankamai dideliu mastu, tai kaip ir yra pasaulyje, ten didžiulis valstybės, kuri gamina patys tą, tai kainą galima sumažinti iki minimumo, būtent piezo keramikos. Tai čia yra susitarimų reikalas ir ant kiek tai bus populiaru. Jūs žinot, kad savi kainą galima sumažinti 1000 kartų, nes 10 tūkstančių kartų priklauso nuo kiekio. O kaip manote, po 50 metų tiesiog piezo elektrinis efektas pakeis normalų mūsų energijos šaltinį gavimą? Neturėtų būti vienas energijos šaltinės. Tai yra labai toks būtų liūdnas vaizdas, jeigu mes turėtume tik tai atominį energiją arba tik tai vėjo energiją. Taip nebūna. Aš manau, kad užims kažkokį vietą, nes jinai yra ekologiška ir jinai yra lokalinė. Tai reiškia, kiekvienas žmogus gali savo padaryti tokią mini stotį, mažiuką, kurį jam skirta. Aš manau, kad aplamai ateities energetika tai yra į būtent ne mega sistemos, o lokalinės sistemos. Tai reiškia, kiekvienas žmogus gamina tiek energiją, kiek jam reikia asmeniškai. Jis visiškai nepriklausomas, jeigu tai įmanoma. Tai tikslas yra, man atrodo, nepriklausomas energetikos būtent toks, kad sistemas turėtų sumažėti, jinai turėtų būti nepriklausoma. Tada tokiu atveju krizis yra minimalus energetinis.